Nu ką, viskas baigęs laikas ir patai, net nespėjau sureaguoti, kaip tas vienas mėnesis prabėgo. Bet nieko, laikas Balį pamatyti. Sveiki visi, tai turbūt kam įdomu pastebėjot, kad jau mėnesį kokį nėra video. Nu, aš savo buvau pasisakęs, kad reikia kas dvi savaitės kelt. Man atrodo, per video jokį nesakiau. Tai kaip ir nėra nusikaltimas iš mano pusės. Bet žodžiu, buvo toks lengvas burnautas. Ir šiaip iš viso tampytis tą kamerą visur. Nebeišėjo taip mėgautis pačia kelionė. Tai tiesiog nusprendžiau pailsėti kažkiek. O dabar jau esu Bali. Čia kaimynė trečia diena iš eilės, Billie Eilish muzoną leidžia. Aišku, esu dar prifilmavęs ir iš Patajos po salas ten varėm ir esu ir grafiką viską nufilmavęs iš spalio ar rugsėjo, nežinau, kur jie suskolingas. Bet žodžiu, viskas bus pratesta, pamatysit, ką nuveikiau ir panašiai. O dabar čia kimarinu tokio vilui. Vietos tikrai užtenka kiekvienam gyvent. Aišku, biškį gaila pinigų ant vieno kokią vilą imt, bet ką padarysi, norisi ir prabangiau biškį pagyvent. Pamatysit vėliau Pataj, kur gyvenau, tai tenai pinigų pataupiau kažkiek, gal kad čia Balį galėčiau sau leist. Prabangesnė hata. Čia turim skalbinių dėžę. Tai nieko, vane tokia, nemažai vietos, tik problema, kad prisipylus penktadalį vandens baigėsi karštas vanduo. Ir buvau prisipylęs, bet nesakyčiau, kad skaitėsi čia maudinės, o labiau tiesiog įmerkęs buvau. Čia dušas po atviru dangum. Ir viskas, baigėsi čia turas. Apėjom. Kol kas Balį gal dar tik trečia ir ketvirta diena, bet nu, iš po Tailando žiauriai toks refreshing. Labai prablaškė galvą, daug smagiau čia kažkaip jaučiuos. Didelę dalį įtakos padarė, kad Karolis, kas atsimenat iš senbuvis pieno mokyklos, Karolis Butkevičius su visko čia supažindina, nuvedė į treniruotės, crossfitų užsirašiau, parodė porą vietų, mocai išnuomojo, nu žodžiu, žiauriai kickstartą gerą davė, nereikia pačiam žiauriai daug dalykų aiškintis. Ir eiti per tą trial and error. Dabar už valandos kažkur varysiu pirmąsyk savo gyvenime į jogą pabandyti. Nusprendžiau pažiūrėti, kas ten gero, vien dėl to, nes kaip džentelmenas noriu sužinoti, kodėl merginom tokia aktuali sporto šaka ir kas ten tokio įdomaus yra. Biškį lietus pagavo, tai dabar tiesiog greitai parodysiu grafiką, kur buvo apžvelgęs spalio, po to kripto šiek tiek updatas ir kur patai į salą vieną nukeliavau ir tenai šiek tiek bus išvalgų. Na kągi, grafikas. Pirmos mėnesio dienos atrodo nieko daug nežadančios, nei pliusas, nei minusas. Ir tada prasidėjo pragaras. Vieną dieną minus štuką, antrą dieną dar minus, ten dvi štukos, trys štukos. Taip nusivažiavom iki šešių štukų minusos, pinivy plus rigbek. Ir galvoju, ką daryt, viskas, nenormaliai tiltinu, nors praeitam video sakiau, kad jau su tiltu susitvarkiau, čia pasitaisęs viską, savaitę laiko, taip eina, tai anxiety, stresas, nežinau, ką daryt, ir viskas, pasakiau gana, ir nusprendžiau, kad dabar man turi sėktis. Ir viskas, bedranas baigė, sėkmė atsisuko į mano pusę, regai nebesuprato, kiti kas darosi, kiekvieną dieną po dvi, po triuštukas, dvi gubai tiek, kiek pralašiau, dabar atgal atidavinėja man. Ir galų gale, nuo minus 6000, pakilom atgal iki plus 23500 galutinio mėnesio profitos, pinigai plus rigbek. Ir dar priedu prie to, per Aurimo gimtadienį išsukau 100x ir nurinkau, ir iš jo dar pasidalinom ten splitą po 12 ir 8000 eurų.
Ir dar priedu nurinkau Vinamaxo challenge'ą, kuris buvo 12,5 tūkstančių eurų už ten, nu žodžiu, daug spinų išėlės reikėjo laimėti, bet dar belė koks bonusas. Tai čia net gali būti, kad bus vienas geriausių mano mėnesių apskritai pokerį kokį suturės. O dabar galit paklausyti, ką šitas naivuolis šnekėjo prieš 2 savaitės ar prieš 3 gal. Ir kas domitės, gal jau pastebėjot, kad po biškį kriptovaliutos pradeda atgal kilinėti. Visas marketas atkilo gal kokį 15%, kas reiškia, kad ir mano biškį portfolio jau pradėjo kilti. Ir per visą tą laiką, kur sakiau, kad pradėsiu po 100 eurų į dieną dėti iki bitcoiną tiek eterį, jau dabar esu sudėjęs apie 10K ir nuo to yra pakilę, man atrodo, gal jau štuką eurų profito. Na, aišku, negalima sakyti profito, kol neišsėmi, bet... Žodžiu, viskas juda, atrodo, gera linkme. Ir dabar dar įdėsiu iš karto 8K vieną tokį koiną, nu, kur čia bus belė koks gamble, bet jeigu paeis, tai bus big profits. Kaip dabar jau žinom, ne taip gerai viskas su kripto rinka yra. Ir kas sekė man Instagram'e, buvau įsimetęs, kiek nuo FTX bankroto praradau. Tai ten gali ir čia mes skrinčiuoto, paskutiniu metu 23K gal buvo sąskaitoj. Jo, žodžiu, ir nusprendžiau tiesiog visą savo portfolio kripto cashoutint. Nebeturiu, nu, turiu minimaliai ten pasilikęs, bet žodžiu, dabar pailsėsiu gal nuo tų dalykų kelis mėnesius. Biški leisiu atsigauti mintim, kur noriu toliau investuoti, dėti pinigų. Bet, nu, žiauriai nukrito pasitikėjimas tom keityklom. Aišku, dabar visi protinguoliai sakys, ne tavo ten, ne tavo piniginė, ne tavo pinigai, ar koks ten sakymas, not your wallet, not your money. What? Bro, what are you talking about, man? Kad nelaikyti keityklose kriptovaliutų. Bet kai kilo tas FTX'as, tai nelabai kam ir rūpėjo. Visi tik sakė, koks čia geras exchange'as, kokie maži fees ir panašiai. Tai jo žodžiu. Bet kažkaip nelabai paveikė mane, kaip ir matėt video, ten dėjau pinigus labiau pagamblint. Tai nuo pat pradžių nesitikėjau, kad jie labai saugus ten bus. Jo, kad cashoutint, nu, tai nėra čia tas food... Fear, uncertainty and doubt, o labiau tiesiog, kad man atrodo, po šito bankroto seks dar daugiau naujienų, blogų naujienų ir kripto rinka biški selbekino keliam metam gal net atgal, tai manau bus geresnių progų atsidaryti naujas pozicijas, tik tais gal ne su tokia didelė dalim savo pinigų. Ir dar turiu medžiagos iš tokios kelionės į salą ten varę iš Patajos, neatsimenu pavadinimo, bet parašysiu čia kažkur į sumergytę žodžiu važinėjęs į ten mane po visą salą, nes aš pats su parpliu nevažinėjęs, tai žodžiu pamatysiu dabar toj pat. Žinau, nepatikėsit, bet pasirašiau su moterim važiuoti. Na, aišku, moteris už vairą, dėl to ir sakau. Jaučiu, pradėsiu dievą tikėti, pradėsiu. Pirmą kartą pabandžiau krabų mėsos, tai nežinau, skonis gali ir nieko. Bet konsistencija, tai dar tokios nesąmonės nesuvalgęs.
visi paskutinio mėnesio įspūdžiai baigėsi, turbūt visas gyvenimo sritis paupdeitinau, kaip sekasi. Tai noriu paskatinti, pasubscribint, palaikint, daugiau video tikrai bus dar, manau. Tik dabar neturiu tokio užsibrėžto tikslo, kad kas dvi savaitės kelti, tai gali būti ir po savaitės, gali būti ir po mėnesio vėl. Nu žodžiu, bet jeigu jau neištempėte be kontento pokerio, tai noriu pašautautinti porą žmonių, kurių kanalus pats nesenai pasubscribinau. Tai yra Fat Sushi Poker, irgi panašiau stiliaus daily vlogus pradėjo kelti, tik tai anglų kalbą kuria, bet nenusivilkit, lietuviškas akcentas išlikęs, tai vis tiek jausitės lyg lietuvį žiūrint. O antras žmogus, tai Vladas Tamašauskas, ten toks rimtesnis kontentas, nesenai išleido pokerio dokumentiką, kaip dalyvavo turnyre, tai jeigu norite pasikapstysti po gero MTT pokeristo mintis, galite pažiūrėti ir jo kanalą. O šiam kartui tiek, davai.